Valstybinė mokesčių inspekcija paskelbė šalies vadovų šeimų praėjusių metų turto deklaracijas. Turtingiausia Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen šeima su vyru jie deklaravo turto už daugiau nei 1 300 000 eurų. Didžiąją dalį turto sudaro vertybiniai popieriai ir piniginės lėšos. Antras – prezidentas Gitanas Nausėda ir Diana Nausėdienė deklaravę turto už daugiau kaip 800 000 eurų. Didžiąją dalį turto sudaro nekilnojamasis turtas. Premjerė Ingrida Šimonytė deklaravo daugiau nei 300 000 eurų turto. Ji taip pat daugiausia sudaro nekilnojamasis turtas. Šios kadencijos vyriausybėje turtingiausia užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio šeima. Jų turtas siekia daugiau nei 18 000 000 eurų. Turtingiausias Seimo narys – Valdemaras Valkiūnas.